Sveiki. Šiandien labai norisi pažvelgti į ateitį. Tai tokią dėlionę padarysiu dėl ateities. Ir, na, turiu minčių žvilgtelti truputėlį giliau ir globaliau, ne tik, kad, pavyzdžiui, ten kas tarp manęs ir jo, arba ten kažkas, vat, kas rytoj ir poryt bus. Ne, truputėlį man norisi paklausti tokių gilesnių dalykų. Ir kadangi apie tokius gilesnius dalykus norisi pakalbėti, tai išdėliosiu 4 variantus ir iš pradžių paklausime, kas buvo. Tai tokia tarsi signifikacija bus. Ir visada, jeigu signifikacija nerezonuoja, tai verta pereiti arba prie kito varianto, arba iš vis prie kito video. Tikrai neverta kankintis, jeigu nerezonuoja, vadinasi, ar tiesiog nepasirinkote teisingai, ar tai būrimas ne jums. Bet mano mergaitės dažniausiai turi labai puikią nuojautą. Aš net pati kartais stebiuosi. Taip, tai kas buvo ir kas bus? 4 variantai. Pirmasis. Kas buvo? Ir kas bus, dėliosime papildomai. 2 variantas. Kas buvo? Trečiasis. Ir 4. Kas buvo? Na, pažiūrėkime pirmąjį variantą. Kasgi čia buvo pas jūs iki šito gyvenimo taško, iki šios dienos? Taip, pakaruoklis, 8 monetos, 2 lazdos, 5 pentakliai ir 4 monetos. Tai sakyčiau, iki šio momento visą save skyrėte darbui, tobulėjimui ir kaip sakyti, iš pradžių, na, tarsi ieškojote savęs, tarsi toks buvo neatrastas žmogus, kuria linkme eiti, ką daryti, bet tuomet atradote, kad viskas yra uždirbama, viskas yra padaroma. Pasirinkote kažkokį tai netradicinį variantą, kažkokį kitokį variantą. Jį pasirinkote gana energingai, su dideliu entuziazmu. Ir įdėjote daug pastangų, daug kovos. Jeigu tai mokslai buvo, tai taip pat reikalinga buvo daug įdėti pastangų. Bet žiūrėkite, šiai dienai ta situacija nesikeičia, jinai tokia pati. Tai na, aišku, yra gyvenime kažkokių įvykių, yra kažkokių tai linksmų ir šiek tiek liūdnesnių dalykų, bet toks bendrai paėmus visas tas laikas iki nuo kada ir iki kada jūs, tai yra nuo kada ir iki dabar jūs kada užmastėte, tai tas visas periodas eina, na, tokia
Darbas, kaip sakai, darbas, namai ir, na, ten plius minus linksmybės ar atvirkščiai kažkas. Bet jūs save mėginate rasti moksle, darbe, siekiant karjeros, kažkur galbūt realizuotis bandote, gal kažką tai, kažkokius turite netradicinius pomėgius, kažkokius įdomesnius. Va, bet viskas, taip sakyčiau, eina labai ramiai, labai gyvenimiškai ir gal netgi monotoniškai. Tai jums dėl to ta monotonija truputėlį ir neramina. Tai pasižiūrėkime nuo šio momento, kas jūsų laukia toliau. Taip, ir dar 5 ištraukiu. O, jūs pažiūrėkite, nuo šio momento jums, taip, įsimylėjėlį, atsiskyrėlis, kardų karalienė, 9 monetos ir 2 taurės. Greičiausiai tai jūs... jeigu dar nesusipažinote su kažkokiu labai mielu traukiančiu žmogum, tai vat, greitai jau tai įvyks. Greitai įvyks pažintis, susipažinimas. Atrasite tą žmogų ir išeisite iš to tokio užsidarimo, iš tokios stagnacijos periodo. Ir jūs sugebėsite stovėti už save nuo šiol. Jūs sugebėsite, nes buvote iki šiol labai ramus žmogus. Labai ramus, labai toksai kantrus žmogus buvote, o dabar jūs sugebėsite ir aštresnį žodį pasakyti, ir kur reikia apginti ir save, ir žmogų. Ir žiūrėkite, labai viskas gražu, jūs gyvensite toliau ir gausoje, ir pritekliuje, ir laimėje, ir meilėje. Ir su tuo žmogumi visu tuo dalinsitės, visų gėrių, visų tuo grožių, visų stabilumu, ir namai, ir puiki šeima, ir viskas. Ir jūsų ateitis be galo graži krenta, ir graži visom prasmėm. Todėl, kad jūs jau dabar turite patirties, ir žinote, ir jūs nebenorite grįžti atgal ten, kur buvo kažkas tokio sunkiai pasiekiamo. Ir galbūt taip, tas praeities darbas, tos įdėtos pastangos ir atnešė šiandienos tą tokią situaciją. Nes be darbo ir be įdėtų pastangų tikrai neįmanoma kažko tokio labai jau pasiekti rimto. Va, tai čia pirmasis variantas, labai, labai graži, labai šviesi ateitis, kupina meilės ir laimės. Taip, nuostabu. Įdėkime šitas kortas į kaladę. Ir pamaišykime. Pažiūrėkime antrąjį variantą. Taurių riteris. Anant, monetų riteris, lazdų riteris ir mirtis. Taip, išdėliosiu galvą šitaip, kol kalbėsime.
šitas gal patrauksiu, nes truputėlį jos man fonuoja. Taip, tai kas buvo? Iš pat pradžių buvote toks labai jausmingas žmogus. Ir jausmai liejosi tiesiog per kraštus ir toks energingas žmogus. Ir viską darėte su tokia meilė ir užsidegimu ir emocionaliai ir tuo pačiu gal ir svajingai, bet esate be galo geras žmogus. Tai toks šiltas žmogus. Ir krenta jums, žiūrėkit, anant korta. Visata davė jums neribotas galimybės. Begalinės galimybės. Kurias jūs ne visiškai išnaudojot, bet tik dalinai. Jūs siekiate ir karjeros, ar mokslo, ar savo gyvenime aukštumų. Ir sakyčiau, jūs dabar suprantate, kad, kaip sakyt, gal kažkur šiek tiek ne ten, ne taip. Ne į tą tašką koncentravotės. Gal pernelyg jaunatviškas užsidegimas atvėso arba perdegėte, gal persitempėte. Ir atėjo jums toksai va šiuo momentu toks tarsi noras viską pakeisti, viską mesti, viską pakeisti, atsitraukti nuo to tokio bėgimo begalinio darbo, begalinio mokslo ir čia irgi toksai atsispindi šių dienų tempas, kada žmonės jauni mokosi, dirba, siekia karjeros ir tas toks bėgimas. Vat ir čia šitoj dėlionėj labai jaučiasi noras toksai išnaudoti tas galimybes. Viską apriepti, bet kažkaip ne viskas taip išeina. Ir jūs jaučiate tokį šiek tiek nuovargį, šiek tiek perdegimą ir begalinį poreikį keisti, viską keisti iš pagrindų. Tai vat pasižiūrėkime, kaip čia bus ateity, ar jūs sugebėsite kažką padaryti, ar jums pavyks. O, nuostabu. Fantastika. Kaip ir sakiau, jūs jaučiate poreikį kažką iš karto keisti, labai svarstote šiuo metu ir ateityje dar bus toksai trumpas pasvėrimo periodas. Pasvėrimo ne tai, kad materialių dalykų, ne. Čia toksai įvertinimas, kur aš dariau klaidas ir ko man nebereikia daryti. Ir galbūt aš planavau neteisingai, gal man reikia eiti kitu keliu. Ir tas vat, kitas kelias galbūt labiau bus vertas manęs. Tai vat ir tose aukščiausiosios žinės pozicijose viską įvertinate. Ir pasveriate. Ir aukščiausiai žinė tai yra irgi išmintis ir netgi ta paslėpta tokia išmintis. Gal netgi ir magija, galbūt ezoterinės žinios, kurios nematomos kitiems, bet jūs jas turite. Jūs turite tą galią.
Ir labai dažnai būna taip, kad žmonės nesupranta, apie ką jūs kalbate. Bet jūs matote žymiai giliau negu visi kiti. Ir labai gražu, čia toliau du karaliai, ir taurių karalius, ir kardų karalius. Tai sakyčiau, jūs viską pasvėrusi ir pradėjusi viską iš naujo. Ir netgi ir pati galite turėti šitų savybių, kaip šitie karaliai. Jau per gyvenimą tiek visko įvykę, tiek visko nutikę, tiek daug patirties. Jau moteris dažnai būna taip, kad ji tampa netgi stipresnė už tuos vyrus. O čia du karaliai. Be galo stipri energetika. Be galo stipri energetika. Ir man taip norisi matyti, galbūt ir atsiras tas žmogus, kuris dar kartelį suvirpins jums širdį. Bet čia man kažkaip apie meilę net nesinori šnekėti. Nes taip, čia spinduliuoja, viskas čia džiugu, bet čia man tokia gyvenimiška išmintim, patirtim ir supratimu, kad tik pats žmogus gali būti atsakingas už save. Niekas neprivalo tavimi pasirūpinti, jeigu tu pat nepasirūpinsi. Gali tik padėti, pagelbėti, bet ne už tave padaryti. Ir kai ateina šitas supratimas, tu myli, tu turi energijos mylinčios, švelnios. Ir tu viską padarysi, kad apsaugotum tą savo meilę trapę, savo šeimą, savo artimuosius, savo namus, savo pasiektus turtus. Ir rezume, tu esi turtingas visapusiškai žmogus, tiek dvasiškai, tiek materialiai. Tu pasieki gyvenimo pilnatvės. Super. Džiugu. To jums ir linkiu antrasis variantė. Taip, aš jas iš karto tada patrauksiu šitaip. Šitas išmaišykime. Manuoju būdu. Nes kad nesikartotų. Bet dažnai būna vis tiek kartojasi. Na, matyt, jeigu ta jau energetika šią dieną sklinda tokia, tai gali būti, kad kartojasi, nors, na, juk patys matot, sudėjau atskirai ir dar pamaišau. Oi, atsiverčia kažkas, kažkur atsiverčia, tai mes jas išskirstykim. Ir dar kartelį išmaišykime. Taip, tai trečiasis variantas. Kas buvo? Velnis, aštuoni kardai, teismas, vežimas. Ir taurių tūzas. Na, gyvenimas jūsų nelepino iš tikrųjų. Labai daug nusivylimų, labai daug emocijų patyrėte, netgi skausmo. Sakyčiau, čia man norisi taip pradėti netgi nuo pat pilnametystės pradžios, arba netgi gal dar prieš pat pilnametystę. Čia galėjo būti netgi, nu vat, yra tokia, taip norisi sakyti, netgi narkotinės medžiagos, alkoholis, linksmybės, seksas.
ir tas palaidas gyvenimo būdas. Patyrėte nemažai ir išdavysčių. Greičiausiai išdavystės vyko meilės temoje, bet būna gyvenime ir versle išdavystės, bet čia greičiausiai meilės temoje. Ir gali būti, kad skyrybas išgyvenote. Buvo labai va toks sunkus periodas nuo pat jaunystės iki šiek tiek tokio, kaip sakyti, jau paaugusio proto. Va, tai, bet paskui jūs susiemėte save į rankas. Jūs supratote, jūs padarėte išvadas. Jūs supratote, kad negalima eiti pirmin, darant žingsnius atbulin, atgal žengiant. Nes judėjimo nebus pirmin. Ir tuomet jūs įdėjote pastangas ir save nugalėjote. Ir jums prireikė tikrai nemažai ir laiko, ir pagalbos sulaukėte, gal netgi profesionalų pagalbos sulaukėte, kad šitą pergalę pasiektumėt. Ir šiuo metu jūsų širdis atvira, spinduliuoja, mylinti. Jūs turite galbūt ir šeimą, galbūt vaikus, kurie yra jūsų paguoda, o gal yra ir žmogus, kuris tą kupiną taurę tyro vandens jums atneša. Pažiūrėkime, kas bus. Nepadarykite klaidos. Turiu perspėti jūs. Nepadarykite klaidos. Jūs galite pasirinkti neteisingai kažką tai galite neteisingai nuspręsti, neteisingai pasirinkti į tą pusę. Padaryti susitarimą kažkokį klaidingą. Jeigu dabar tas žmogus jums siūlo tekėti, labai labai stipriai pagalvokite ir labai stipriai reikia pasitarti su teisininkais dėl santuokos sutarties sudarimo ir viską labai labai pasverkite, tarkitės su teisininkais, nuosaikumas krenta. Nes pasaulis ir teisingumas, nuosaikumas pasaulis ir teisingumas. Čia gali būti, kad netgi karma jūs atsiveja. Iš čia. Stenkitės gyventi sąžiningai, kaip įmanoma labiau. Tiek veiksmuose, tiek kalbose.
nes man čia kvepia karma. Pažiūrėkime papildymą paskutinės kortos. Ir jūs tai suprantate. Ir jūs pati tai suprantate, kad tai taip, tai karma. Ir kuo jūs dabar sąžiningiau, teisingiau, pagal priimtas normas, pagal įstatymus, pagal moralės kodeksą gyvensite, tuo jūs geriau galėsite išeiti iš šitos situacijos. Ir, na, jau taip jau yra, kad nei vienas veiksmas nebūna be to veiksmio. Tai kažkas kažkur turės įvykti, bet viskas bus gerai. Jūs išeisite tą pamoką, aukščiausiai žinia, jūs išeisite sėkmingai tą pamoką. Jūs tą pamoką išmoksite ir iki to periodo galo, kurį jūs čia sugalvojote, arba netgi iki gyvenimo pabaigos, jūs džiaugsitės, jūs triumfuosite, jūs gal žiūrėkite netgi kontrastas velnės ir aukščiausioji žinė. Jūs, kaip sakyt, jūsų asmenybė labai transformuosis. Jūs be galo tobulėsite. Ir būsite sukaupusi labai didelį išmintį ir netgi gal ateis kažkoks matymas ezoterinis, toks, kaip čia pasakyti, magiškas. Nes jūs gal jau ir dabar suprantate puikiai, kad reikia kažkaip gyventi taip, kad ta karma nebūtų tokia labai jau griežta. Ir jeigu čia buvo kažkokios tai sąsajos, gal pasibaigė laikas šito sutarties. Na, kas supranta mane, apie ką aš kalbu, tas supranta, bet čia tikrai, tikrai taip. Gerai, tai žodžiu, pabaiga yra tikrai viskas ok. Neišsigaskite ir nenusiminkite, tikrai, tikrai viskas gerai. Jūs praeisite savo pamokas ir mes kiekvienas turime išmokti tas pamokas ir svarbiausia negrįžti ten, kur darėm kažką ne taip ir neteisingai. Ir meilė nugalės. O žmogus yra jūsų gyvenime tas, kuris jums pagelbės. Ir ne vienas tas žmogus toks yra. Taip. Ir ketvirtasis variantas. Kas buvo? Devyni kardai, kardų riteris, magas, penkios taurės ir monetų karalius.
čia irgi kova už būvį visą laiką, kaip sakyt, ir iš pat pradžių sunkus tas gyvenimas. Ir dažnai jauni žmonės mėgsta sakyti, man niekas nesiseka, aš nieko nemoku, man niekas neišeina. Nenusiminkit. Su gyvenimo patirtim ateina tas supratimas, kad gyvenimas nėra vien tik baltas ar vien tik juodas. Ir galbūt jūs tai ir supratote. Ir jums krenta magas ir kardų riteris. Ir čia man labai eina tokios vyriškos energijos. Čia man toksai net jausmas, kad gali netgi vyrukas šitą variantą būt pasirinkęs. Vyrukas turintis arba ezoterinių gebėjimų tokių magiškų. Arba labai toksai impulsyvus. Greitai mėgstantis veikti, mėgstantis veiksmą, mėgstantis pastovėti už save ir taip ir teko šitam gyvenime. Jeigu tai mergina žiūri, tai teko kovoti gudrumu, sakyčiau. Greitai veikti, gudriai veikti. Ir kažkas daužė širdis jums čia. Širdžių daužimas vyko. Nusivylimas meilė, nusivylimas jausmais. Na taip, ta pirmoji meilė, galbūt studentiška meilė, galbūt dar. Gal ir vėlesnė meilė, bet tų nusivylimų neišvengiate. Bet žiūrėkit, jums pats likimas rodo, kad yra tų šansų, yra vilčių visada ir tą meilę ją galima visada rasti ir meilė visada gali sugrįžti ir kas dažniausiai būna, ne tai, kad tas žmogus gali sugrįžti, bet pati meilė, iš didžiosios raidės vardas meilė, ji visada ir sugrįžta. Ir karalius monetų, pentaklių karalius, na čia jūs supratote, kad gyvenimas yra toks, kad reikia blaivaus mąstymo, dalykinio mąstymo ir gal ir dabar užimate tikrai tokias stabilias pareigas su stabiliom pajamom. Turite stabilumą tokį, sakyčiau, išminti, kaip tuos pinigus uždirbti, juos puikiai uždirbate. Nes va čia ir kovojote, gal tai rodo dar ir mokslus, gali rodyti va šitą situaciją. Studijas, nes daug veiksmo, daug žinių, daug energijos. Jūs daug veikimo turite, gal ir magiški kažkokie sugebėjimai. Tai va, tai, o dabar jūs jau išmokote valdyti finansus ir esate praktiškas žmogus ir kažkoks gal netgi konservatyvus žmogus, užimantis tokį gerą postą, gali būti ir taip. Tai va, tai šiai dienai situacija tokia iki šios dienos ir dabar pasižiūrėkime, kas bus. Taip, gyvenimas, sakyčiau, kaip čia pasakyti, apdovanos. Jūs apdovanos ir tikrai visose srityse apdovanos. Ir jūs, vat, taip ir reikia, jaunam žmogui, vat, rodo, kad
kol jaunas, sako, kol lenk šaką, kol jaunas, lenk medį, kol jaunas. Tai čia tas medis buvo lenkiamas gana gerokai, gana gerokai. Ir jūs jau jaunam amžiuje gavote pamokų, patirties. Ir neveltui šiai dienai turite tą tokią nemenką poziciją, kad jūs dabar esate gerbiamas žmogus, arba bent jau žinote, kur link eiti. Ir jums ateitis, vat, greita ateitis yra, bus, žodžiu, taip, bus įgyvendintos, kaip sakyt, tos svajonės, įgyvendintos tos viltys ir jūs turėsite ir gana greitai jau turėsite tai, apie ką svajojate. Išsipildys jūsų svajonė. Ir čia žiūrėkit imperatorės korta ir tai reiškia, na, triumfas, vaisingumas, triumfas ir galimybės realizuotos ir abipusė meilė ateina, vat ir toliau krenta ir pati imperatorė reiškia abipusė meilė jūs. Jūs švenčiat gyvenimą, jūs švenčiat meilę ir visada žinote, kad dėl to reikia niekada neužmigti ant tų laurų ir apsaugoti reikia, apsaugoti savo tą situaciją. Tai čia vat labai graži šita korda 10 lazdų. Čia man toksai ne tai, kad kažkokia sunkia korta, bet man vat šiuo atveju tokia kaip apsauga. Jūs tarsi apsiginat. Tas vabalas tarsi pasistatė apsaugą, tarsi namelį iš tų pagalių ir save apsaugojo, savo dabartį, savo gerovę, savo viską tą, ką sukūrė, jis apsaugo. Ir jūs turėsite tos išminties, ir jūs turėsite tikrai supratimo, kaip apsaugoti tai, ir kaip daugiau nepatirti to nusivylimo. Nes čia labai gražiai matosi, jaunam amžiuje jūs patyrėte tą tokį smūgį į nugarą, nusivylimą, liūdėsi dėl to, kad nesisekė, bet paskui jūs va čia labai labai aiškiai matosi, dėjote daug pastangų, daug darbo, veikėte, judėjote, gal netgi dažnai spontaniškus veiksmus priėmėt. Ir tas atnešė jūs į dabartinę situaciją, kurią jūs, na, praktiškai patenkintas ar patenkinta. Ir toliau viskas puiku. Tiesiog čia net nebėra ką pridurti. Nuostabus gyvenimas jūsų laukia ateityje. Tai tiek, vat, visi variantai šios dienos. Matos, visi labai labai skirtingi žmonės atėjo žiūrėti šitus variantus ir labai skirtingos asmenybės su skirtingom patirtim, tai tas ir atsispindėjo. Tai va, ir aš dar kartą sakau, jeigu nerezonuoja tas, kas buvo, ta signifikacija, tai tiesiog pereikit prie kito varianto. Tai gražaus likusio ateinančio laiko. Iki.